Mažiau yra daugiau. Sveiki, žinių radio klausytojai, jūs klausotės laidos Mažiau yra daugiau. Prie mikrofono esu aš, žurnalistė Milda Noreikaitė. Šiandien labai džiaugiuosi, kad pristatysime dalyką, kuris Lietuvoje vyks pirmą kartą, tai Zero Waste festivalis. Tai Zero Waste yra gyvenimo filosofija, kada stengiamasi gyventi be atliekų arba su kuo, sugeneruojant kuo mažiau atliekų. Dar prieš tai priminsiu, kad visų laidų galite klausyti zinuradijas.lt arba atsisiųsti mūsų mobiliją programėlę ir ten ir žiūrėti ir klausyti ne tik šios, bet ir visų kitų laidų. Tai šalia manęs studijoje sėdi Greta Ašmontaitė. Labas, Greta. Sveiki, labas. Ir ji yra pagrindinė šio festivalio, kuris prasidės birželio 29 ir tęsis 2 dienas organizatoriai. Tai Greta, pirmiausiai, man labai įdomu, bet liekų festivalis. Kaip tai apskritai atrodys, kaip tai vyks? Tai sveiki dar kartą. Ir festivalis bet liekų arba Zero Waste Fest Lietuvoje, kaip jau minėjai, vyksta pirmą kartą ir mums patiems yra didžiulis iššūkis. Iš tikrųjų, gal pradėčiau nuo to ir su visais, kai komunikuojam apie festivalį, mes pastatom Zero Waste judėjimą į siekiamybės poziciją. Tai reiškia, kad pats festivalis, jis nebus Zero Waste, nes tai kaip ir kol kas neįmanoma, arba galbūt praktikoje tikiuosi, keletos metų bėgyje mes pasieksim tą. Bet šiuo metu, ką mes stengiamės padaryti, tai nuo pat pradžios festivalio organizavimo iki pačio, nuo proceso iki pačio festivalio gyvendinimo ir išvykimo stengiamės minimalizuoti, tai užsiimame prevenciją šiukšlių, tai kalbant nuo sutarčių pasirašymo kaip apie renginį, tai sutartis, pavyzdžiui, stengiamas pasirašinėti elektroniniais parašais, iki biletavimo, iki akreditacijų žmonėms įeinant į festivalį, kaip mes tai išspręsim, ir lygiai taip pat maisto davimo festivalį ir taip toliau ir panašiai. Tai stengiamės tiesiog rasti alternatyvas, kurios tikime, kad eigoj per daug metų galbūt kažkur kitur irgi įsigyvendins. Tai gal tapti tokiu tiesiog pavyzdiniu šiek tiek renginiu, kalbant apie minimalį. Labai įdomu, gal galėtum pakonkretinti keletą tokių dalykų, nežinau, kokios tos bus tada akreditacijos, tokius taip. Keletą alternatyvų, kaip dažniausiai nebūna festivalis. Taip, tai patiems yra labai smagu iš tikrųjų ieškoti alternatyvų ir stengiamės ir draugų klausinėjamės, būna ir dažnai man tokių vakarų su draugais susėjus, kad ką daryt, vat, kaip jūs išspręstumėt šitą vat, klausimą. Tai vat, vienas didesnių tokių buvo dėl apyrankio festivalyje. Tai apyrankė, kurią tu gauni įprastai, atėjęs į festivalį, kad atpažintų apsauga, tarkime, kad tu esi festivalyje. Tai čia buvo klausimas, nes nei tekstilės nesinori naudoti, nei popieriaus naudoti, nei juo labiau plastiko. Tai mes, aš net nežinau, ar pasakyti šiuo momentu. Jeigu galima, tai pasakyk, nes labai įdomu. Gerai, tai pasidalinsim ir jau rezultatą pamatysit festivalyje. Tai nusprendėme daryti medinius pakabukus, kurie bus ant kaklo kabinami ir jie vėliau gaus instrukciją dalyvis, kaip tą pakabuką galima panaudoti toliau ateityje. Tai skatinsime juos naudoti kaip raktų pakabukus ir dar, jeigu mūsų festivalis pasikartos kitais metais, mes tą patį pakabuką naudosime akreditacijai ir kitiems metams. Tai tiesiog stengiamės išplatinti, išilginti vartojimo daikto gyvenimo trukmę. Minėjai pati, šiek tiek prieš laidą kalbėjom, kad labai svarbu, kad ta zero waste, bet liekis gyvenimas, kad nebūtų, kad jums organizatoriams yra labai svarbu nesuorganizuoti tokio utopinio, neįmanomo plano ir kad žmonės tiesiog ateitų, išbandytų, atsirinktų, ką nori įtraukti į savo kasdienybę, kad tai nebūtų kažkokia prievarta ir mokymas ir fanatikavimas. Tai šiek tiek apie tai, kaip stengstis subtiliai perteikti tas žinias. Taip. Tai Zero Waste festivalis, kuris net neminėjau, vyks Inovatorius Lėnėje Antalieptėje, čia Zarasų rajone. Pats savo turiniu, jis bus labai turiningas ir edukatyvus. Tai mes stengsimės lengvoje, paprastoje formoje pateikti informaciją, kuri mano nuomonė ir visų organizatorių nuomonė yra labai svarbi žinoti kiekvienam žmogui. Nes tu dažnai galbūt nepasirenki
tvaresnių sprendimų vien dėl žinių stokos. Kartais tau tiesiog pritrūksta sužinoti keletą faktų, kurie šokiruoja ir tada supranti, wow, galbūt iš tikrųjų neverta man pirkti to plasmasinio vandens buteliuko, galbūt aš gersiu Lietuvos geriamą vandenį iš krano ir pasipildydama savo daugkartinį butelį. Tai ką mes su šituo festivaliu norime daryti, tai neskatinti radikalumo, o labiau parodyti, kad savo nulį arba savo zero waste tu gali atrasti labai paprastai, kad nereikia įdėti ten milžiniškas pastangas, radikaliai gyventi tik su vienu slovikėliu atliekų per metus ir taip toliau ir panašiai, nes tai gazdina. Manau, kad galim prieiti prie tokių jau sprendimus, didelių sprendimų savo gyvenime nuo mažų žingsnių. Tai vat su tuo festivaliu mes norim šiek tiek pasidalinti žiniomis lengvoje ir paprastoje formoje. Parodyti, kad tai yra labai paprasta surasti savo nulį. Kokios tos svarbiausios keletą gali galbūt pavardinti žinutės, kurias siūsite žmonėms, kurie atvyks, apie ką jie galės išgirsti daugiau? Tai mes kalbėsime, iš tikrųjų turėsime didžiąją sceną, kurioje vyks 5 pranešimų sesijos ir pranešimai jie vyks tokiai pokalbių formatu. Tai bus diskusijos, pokalbiai su žmonėmis, kurie tame jau ilgą laiką. Ir kalbėsime ir apie žiedinę ekonomiką su Domantu Tracevičium, ir apie opciją žiedinės ekonomikos kaip tvaresnės ekonomikos. Kalbėsime ir kaip pavyzdį statysime Rimi prekybos centrą, kuris imasi daugkartinių maišelių ir juos jau pardavinėja. Ir jeigu klausit konkrečiai, kokius dalykus norime žmonėms papasakoti, tai tikriausiai pirmiausiai iškelsime problemas ir tada bandysime juos paskatinti pačius ieškoti sprendimų, pateikdami tam tikras alternatyvas. Kokios yra didžiausios problemos dabar būtent mūsų žemėje, būtent ekologiniu aspektu? Tai aš gal kalbėsiu labiau apie Lietuvą, bet lygiai taip pat ir žemėje, tai stengsimės labai iškelti tą temą asmeninių automobilių naudojimo taršą. Tai reiškia, kad tikriausiai ir pačios šeimoje, ir lygiai taip pat mano šeimoje mes turime 3 automobilius, kuriuos dažniausiai vairuojame vieni. Ir tame automobilyje dar tilptų 5 asmenys, bet mes neišnaudojame tos galimybės. Ir automobilio išmetamosios dujos nepaprastai kenkia CO2, nepaprastai kenkia žemį, kuria šiltnamio efektą ir taip kyla klimato atšilimą. Tai va. Tai svarbiausias, ar ne? Dar galbūt kokios taip. Problemos svarbios aptariamos? Iškelsim šitą problemą, daugiau iškelsim vartojimo problemą, per didelio vartojimo, tai kalbėsime apie mūsų įpročius vartoti ir vartoti greitai ir daug ir į ką tai veda. Tai bandysime kažkaip pažadinti šiek tiek žmonių sąmoningumo vartojime ir skatinti rinktis tvaresnius pirkinius ir šiek tiek kitokius alternatyvus, kurie ilgiau turi ilgesnį gyvenimą. Tai va, kalbėsime apie vartotojiškumą, apie asmeninių automobilių taršą, kalbėsime apie žiedinę ekonomiką, kalbėsime apie tekstilę, atvažiuos tekstil, papasakos apie visą šitą situaciją. Tai va, aš šiek tiek nenoriu perkrauti informaciją, kadangi jos yra pakankamai daug ir kaip su pirmuoju festivaliu mes bandysime paliesti daug temų ir pasiūlyti, pasižiūrėti į galimas alternatyvas. Gerai, tada dabar šiek tiek galima apie tave pakalbėti, tiesiog organizuoji šį festivalį ne šiaip savo, ar ne, tai nėra tau tiesiog kaip renginių organizatorės darbas, tau svarbi yra pati filosofija. Labai įdomu, kas atsitiko tavo gyvenime, kad tu pradėjai mąstyti apie vartojimo mastą, ar labai daug pirkai dalykų, ar kas, vat, kokios mintys atėjo, kad tu supratai, kad viskas, reikia kažką keisti. Okei, okay. Labai įdomu. Tai aš apie save galvojant, kaip kažkaip labai palaipsniui, man atrodo, į tai atėjau ir ekologiją, ir apie tokį šiek tiek kitokį mąstymą žiūrint į vartojimą. Ir vienas iš tikrųjų esminių dalykų, kas įvyko, tai praeitais metais man teko dalyvauti Heineken Open Air festivalyje Lenkijoje. Ir kaip renginių organizatorė, tai aš buvau pasibaisėjusi plastiko kiekio po koncertų gulinčio ant žemės, kai susirenka 100 000 žmonių ir jie tiesiog viską meta ant žemės. Ir pamenu, tada aš stovėjau su draugais, žiūrėjau į visą tą lauką plastiko ir sakau, wow, nejaugi mes dar čia?
Čia man, atsiprašau, šiek tiek nutrauksiu, čia man vat praeitoje laidoje irgi pašnekovai apie tai pasakojo, kad na, paskaičiuota, kad per festivalį vidutiniškai žmogus bent 5 kartus išgeria gėrimus, tai bent 5 vienkartinius tos. Tai jeigu kiek ten sakė žmonių, tai padauginti. Taip, taip. Ir man tas buvo taip keista. Aš pamenu, tiesiog stovėjau, žiūrėjau ir buvau nustebusi, nes aš galvojau, kad mes jau daug, daug labiau į priekį pažengė, ypač jaunimas, kuris susirenka festivalius. Ir galvojau, kad mes jau mąstom apie tai. Pasirodo, ne. Ir pamenu, kai grįžau iš to festivalio, man ta mintis vis kirbėjo, galvojau, wow, tikrai galėtų būti kažkas padaryta su tuo. Ir laikui bėgant atėjo mintis, kadangi inovatorius Lėnis, kuris organizuoja šitą festivalį kartu su manim, jie patys yra gamtoje, Lietuvos kaime ir skatina tokį gamtos ir žmogaus ryšį. Ir aš kilo tą mintis daryti ekologijos festivalį ir tada, nu, man buvo be jokios abejonės taip ir sakiau, darom, nes Lietuvoje to visų pirma nėra dar kol kas. Taip yra tikrai festivalių, kurie jau stengiasi priartėti prie to ir dažniausiai tai yra mažesni festivaliai dėje, bet mes sakėm, o padarom tokį pavyzdinį. Tai vat ir man asmeniškai tai atėjo per pačios kelionę link to ir pamačius tą situaciją Heineken festivalyje Lenkijoje. Tada pagalvojau, Lietuvoje tikrai reikia padaryti. O kaip galima? Mes praeitoje laidoje, ją irgi galima pasiklausyti, kalbėjome apie Cup Cup iniciatyvą, kuomet kaip ta aromatų sistema veikia podeliai. Ar jūsų festivalyje bus kažkas tokio, ar mąstote kitaip kažkaip apeiti tą plastikinių gėrimų, būtent kavos, arbatos, tiek galbūt šaltųjų gėrimų? Taip, taip. Tai be jokios abejonės, tai yra vienas iš esminių dalykų, su be ko ir bandom padaryti festivalį, tai yra be plastiko ir popierinių vienkartinių indų. Tai jų net nebus festivalyje, lygiai taip pat atvažiuoja ir Cup Cup, su kuriais planuojam kolaboruotis ir jie darys tokią indų nuomą, tai reiškia, jeigu tau reikia indų, tu ateini pas juos išsinuomą ir tada gražini už tam tikrą pinigų sumą. Kavos virėjai pas mus virs kavą ir jau prašėm, kad jie atvažiuotų be vienkartinių podelių, o pačius dalyvius skatiname atsivežti savo tarą, kurioje mes gaminsime maistą ir tieksime jų tarą, lygiai taip pat ir kavos gamintojai virs kavą ir pils į jau tavo podelį. Aš iš vis skatinu žmonės atsivežti savo stiklainį švarų, nes tai gali būti nuo šaltibarščių burokėlių stiklainis, kuris išplautas, tu gali ten valgyti ir sriubą pietums, išsiplovęs, gerti kavą iš kavos virėjų. Tai aš manau, kad tai tiesiog parodys kelią, kiek tu gali padaryti su vienu indu, kuris atrodo jau nebereikalingas. Geras, labai įdomu, tikrai. Taip. Ar valstybė palaiko tokias iniciatyvas? Nes čia, kaip suprantu, na, tikrai ne verslas siekiantis festivalis ir jums turbūt pelno, na, sunku iš to ir užsidirbti, ir čia net ir į ateitį per daug žiūrint. Ir tai kaip ir, na, tvarus toks festivalis, naudingas apskritai visiems. Ar valstybė palaiko visą tai, ar sulaukite kažkokios pagalbos, ar jums jos reikia? Ar tai svarbu apskritai, nežinau, valdžios institucijoms? Aš manau, kad dažniausiai svarbu iki tam tikro lygio valdžios institucijoms tokie festivaliai. Mes rašėm aplinkos ministeriją iš tikrųjų ir atvažiuos vienas atstovas ir kalbėsime su jais apie asmeninio transporto taršą Lietuvoje ir galimybės. Bet to palaikymo tiek. Atvažiuos skaityti pranešimą. Bet tikiuosi, kad, žinai, jeigu mes visi pradėsim jungtis ir turėti tokius festivalius ir pamatys iš visuomenės norą iš tikrųjų judėti ekologiškiau ir į tvaresnį tą būvį, tai aš tikiu, kad ir automatiškai pasijungs ir politika ir tada dar didesnį palaikymą turėsim. Tai šiuo metu taip atvažiuoja ir dalyvaus festivalyje aplinkos ministerijos atstovas. Tai džiugu. Taip, švietimas turbūt irgi didelė ta funkcija. Taip. Kalbėti vieną apie tai. Apskritai Lietuvoje, kokia yra situacija, ar jums buvo, nežinau, buvo ką kviesti jūsų festivalį, ar reikėjo gerokai paieškoti, ar pas mus jau kūrėsi tvarus verslai žiedinės ekonomikos atstovai, ar buvo jums ką kviesti? Tai man kaip renginių organizatoriai, tai aš pati iš savęs gal pradėsiu nuo to, kad aš labai prijaučiu ekologijai ir pati stengiuosi daryti kuo daugiau, o dabar kuo daugiau sužinau, tuo daugiau darau. Tai kaip ir minėjau, kad žinios labai padeda. Tai organizuojant festivalį man teko susipažinti jau per tuos 3 mėnesius su būriu žmonių,
kurie turi labai nemažai zero waste iniciatyvų, minimalizuojančių arba sprendžiančių klausimus per pertekliaus ir taip toliau ir panašiai, tarkim, atliekų pertekliaus klausimus arba maišelių, plastiko maišelių klausimus ir ką su jais dabar jau daryti, nes jie nesuirs ilgą laiką. Tai iš tikrųjų mes turime apie, taip sakyčiau, 20 apsijungiančių organizacijų, mažų smulkių verslų, VŠI organizacijų, kurios būtent tuo ir užsiima ekologijos klausimais ir verslais, kurie tuo verčiasi. Taip, klausytojams priminsiu, kad jūs klausotės laidos Mažiau yra daugiau. Prie mikrofono esu aš, Milda Noreikaitė, ir kalbuosiu su Greta Ašmontaitė, kuri yra pirmą kartą Lietuvoje vyksiančio birželio 29-30 dienomis festivalio organizatoriai. Mes kalbamės, nu, kaipgi tą betliekų festivalį suorganizuoti, kaip jis atrodys ir ką iš ten įsinešti į kiekvieno savo kasdienybę galėsite kiekvienas jūsų. Tai apskritai, rengiant tokį festivalį, na, turbūt kiti standartai, kiti sunkumai, daug kas kitur labai paprasta ir greita, čia reikia daug pagalvoti, kaip ką peiti, tai kur buvo tie didžiausi sunkumai, kur reikėjo pasukti galvą ilgiau. Mhm. Tai tikriausiai jie dar yra ir jie taip ateina kiekvieną dieną. Organizuojant renginį daug iškyla įvairiausių ir minčių, ir idėjų, ir atrodo, ir tą norėtume gyveninti ir tą, bet kaip tai padaryti, kad palaikytum tą draugišką santykį su gamta, kad jai nepakenktum. Tai didžiausi klausimai ir buvo iš tikrųjų nuo akreditacijų. Dabar iš tikrųjų didelis klausimas yra, žmonės nusiperka pietus ir vakarienį iš mūsų iš anksčiau kartu su bilietu. Tai vienas iš klausimų dabar yra, kaip talonus, pietų talonus ir vakarienės talonus pakeisti kažkuo, kas liktų tvaru. Ir galbūt liktų žmogui, kaip atsiminimas festivalio arba idėjų yra visokių. Tai bandom, brainstorminam, susitinkam su komanda, dalinamės mintimis, tai va, nuo tokių paprastų dalykų, kaip pakeisti pietų talonėlius, į ką juos pakeisti ir taip toliau. Tai va, tikriausiai tie sunkiausi sprendimai arba tie daugiausiai verčiantis pagalvot, tai yra apie netaršą gamtai. Apie atvykimą į festivalį galbūt, nežinau, kažkaip skatinsite kopiruotis, kažkokį yra minčių apie tai. Taip, be jokios abejonės, tai atvykti skatiname iš vis netrišenčių gamtos transportu, tai yra dviračiais. Mes iš tikrųjų kolaboruojame su žygiuojančia lape Utenoje ir jie darys žygį nuo Utenos į Antalieptę, tai yra apie 20 kilometrų. Ir patys mins su dviračiais iki festivalio. Ir žmonės, kurie atmins su dviračiu į festivalį jais nemokamai. Skatiname, kadangi Antalieptė ir Inovatorius slėnis yra prie Šventosios upės, tai skatiname atvykti su baidarėmis. Galbūt kažkas organizuosi tas baidarių žygį. Tai jeigu ir taip atvyksti į festivalį, taip pat jaisit nemokamai. Daugiau prie mūsų prisijungia ir Pabuski kaimas, kuris atstovauja ir kitą žmonių grupę, kadangi manome, jog šitam festivalį ir šitas festivalis yra puiki terpė apjungti visas žmonių grupės ir visus ir tuos, kurie iš savęs jau gyvena ekologiškai ir jiems nereikia kažkokių judėjimų tam, kad taip gyventų. Ir tas žmonių grupės, kurie yra miesto minimalistai ir kurie tiesiog nori sužinoti daugiau. Tai ir Pabuski kaimas pradės savo taikos žygį nuo mūsų ir plauks Šventąja upe su baidarėmis ir lygiai taip pat jį galbūt atplauks. Tai tokie yra sprendimai paskatinti žmonės naudoti kitokias transporto priemonės atvykti į festivalį. Gali ir atžygiuoti, būtų nuostabu, jeigu kažkas atžygiuotų. Ir skatinsime kolaboruoti su atvykimu, jeigu atvyksta mašinomis, tai kuriame grupę Facebook Važiuoju vežu į Zero Waste festivalį. Ir toje grupėje žmonės galės dalintis, kas dar turi vietos, kas gali paimti ir taip toliau ir panašiai. Tai skatinam kažkaip bendradarbiauti visus. Bandysim. Gerai, ačiū. Mes dabar padarysim trumpą pertraukėlę žinioms, po jos dar pakalbėsime daugiau. Tai jūs klausotės laidos Mažiau yra daugiau, ją vedu aš, Milda Noreikaitė, ir su Greta Ašmontaitė, Zero Waste festivalio organizatorė, kalbamės apie pirmą kartą Lietuvoje vyksiantį festivalį. Įsiskiriam žiniom ir greitai susitiksime dar pakalbėti. Mažiau yra daugiau. Grįžtame į studiją, Mažiau yra daugiau laida, ją vedu aš, Milda Noreikaitė, ir kalbuosiu su Greta Ašmontaitė, kuri pasakoja apie pirmą kartą Lietuvoje vyksiantį Zero Waste festivalį be atliekų.
Ir mes čia pirmoje dalyje kalbėjome, kaip vyks, kodėl, ar sunku. Ir dabar, va, dėl to, ar sunku, noriu tavęs paklausti, ar mes jau kalbėjom apie didžiausius sunkumus. Mes kalbėjom apie didžiausius sunkumus. Gerai, tai tau papasako, ko pati labiausiai lauki, kas tau atrodo tas, nu, toks smagiausias dalykas festivalyje, toks netikėtumas. Mhm. Tai aš žinok, laukiu viso festivalio ir aš pati, ta prasme, mes taip sudėliojom visą tą programą ir aš esu buvusi ne vienam festivalyje ir esu prisidėjusi prie organizavimo, ne vieno renginio ir dėliojau programą taip, kad man pačiai būtų įdomu, kad ne tik, kad būtų ką veikti ir būčiau tiesiog užimtas, žinai, bet galvojom apie turinį kiekvienos veiklos. Tai aš manau, tiems, kurie nori kokybiško festivalio arba tiems, kurie nori kokybės kartu kažko įgyti ir dar vakarėlio, tai nu, tie trys dalykai labai persipins festivalyje ir aš labai pati to laukiu. Labai laukiu žmonių suvažiavimo, kurie bus nuo radikalų iki tų, kurie dar mėto šiukšlės pro langą ir galvoja, žinai, kad nu, it's okay. ir kad jie susitiktų tos du žmonių grupės ir kad pasikalbėtų apie tai. Ir noris to tokio pozityvo, pamatyti, kaip va tos žmonių grupės subanguos kartu. Ir aš net nebejoju, kad viskas bus tvarkoj. Tai va, to laukiu. Ar jūs tiesiog kūrėte tą festivalį, ar užsienio praktikose jau yra tokių festivalių ir jums buvo iš ko mokytis? Tiesą pasakius, žinok, ateinant pas tave į laidą, aš googlinausi pasižiūrėti. Pasiruošė iš tam klausimą, ar ne? Taip, ir pastebėjau, kad kaip ir būna, žinai, socialiniai verslai ir būna verslai su socialinė atsakomybė. Tai pastebėjau, kad pasaulyje yra festivaliai su socialinė atsakomybė. Tai reiškia, kad tas pats festivalis iš pamatų jis nėra dėl tos idėjos. Jis yra festivalis ir tiesiog kai kurios idėjos yra pritaikytos. Kaip pavyzdžiui, nenaudoti plastiko, nenaudoti grinų pinigų ir taip toliau ir panašiai. Ir čia turbūt labai atsargiai reikia vertinti, nes kartais tai yra tokia kaip na, dabar madinga būti socialiai atsakingiems. Bet būtent, taip. Gali būti tas vadinamasis greenwash'as, kada tik deklaruojamos tas vertybės ar ne? Gali būti ir taip, bet vėlgi, jeigu tai yra masinis festivalis, kuris panaudoja tam tikras eko idėjas, tai nėra blogai, tai labai gerai, žinai, tai aš manau, kad kuo daugiau tokių idėjų, kad būtų naudojama, tai puiku, o kuom skiriasi mūsų festivalis čia Lietuvoje, tai yra vienas tas, kurio pamatai yra kalbėti apie ekologiją ir kad bendra tema visame festivalyje ir būtų susidraugauti su gamta ir kažkaip atrasti vėl tą ryšį, tokį ne tai, kad imu, bet reikia atrasti balansą tarp vartojimo ir buvimo festivalyje ir kartu išmokimo kažko. Tai manau, va čia yra tie pamatai mūsų ekologijos klausimas pačio festivalio. O tau pačiai, tavo kasdienybėje, kokių dalykų dar įtraukti nepavyksta ir ką norėtum įtraukti labiausiai dar? Oi, čia toks sunkus klausimas dėl to, kad aš tikrai nesu angelas ir visokių dalykų darau ir surelį nusiperku ir pienas ir pakuotė, ne gerai ir taip toliau. Ir tada dar, čia vėl aš papildau visą laiką, bet ir tada einu ir duodu draugui, nesku, aš tokią laidą vedu, tu nešką šiekandą. Ir čia nesaujinu, nes... Nu, ai, man tai gerai, manęs niekas nepažįsta, tai man labai labai patogu. Nežinau, kaip čia tas sprendimas į žinių radiją. Tai, bet, dabar turėsiu dar atsakingiau parduotuviai į krepšelį dėtis. Taip, bet gerai. Bet šiaip aš kol kas irgi pati neturiu daug kartinių maišelių, bet aš iš vis jokių maišelių nenaudoju, tiesiog susikraunu į krepšelį daržovės taip, kaip jos yra, ir dedu ant prekystalio irgi taip, kaip jos yra. Tai aš... vat sakau, kas labiausiai, tikriausiai mano tas guilty pleasure, tai yra, nu, saldumykai, saldumakai visokie, kurie taip, yra supakuoti, užkandžiai, kurie yra supakuoti į plastiką ir nėra pats tikriausiai tvariausias sprendimas, tai norėčiau tame patobulėti šiek tiek dar. Ir tu tarsi turbūt lyg ir žinai, kad nu, tiek Instagram paskyruose ten visokių zero waste seku, matau, kad na, sekmadienį pasiruošiu užkandžiu visai savaitį. Tai kartais galbūt ir pavyksta, ir tu žinai, kad taip galima, bet nu, tas gyvenimo tempas ir patogumas tiesiog nusipirkti šokoladuką ar surelį įtraukia. Ir...
Taip, ypač matyti. Miesto, man atrodo, žmogui, tai va čia yra klausimas su miesto žmonėmis, man atrodo, didelis, kadangi mieste tu skubi, dirbi, leki ir per tą lėkimą tu kartais užmiršti savo vertybės ir už ką tu ir kaip tu, žinai, taip. Nusipirki ten kažkokį šokoladuką ir tada galvoji velnės ir vėl, žinai. Bet aš tave klausytėms pagirsiu, Greta atėjo į studiją ir aš sakau, ar nori gerti ir jis sako, vandens, turiu mintį, ar įpilti tą vandens laidai ir jis sako, nu jei turiu puodelį, tai taip, jeigu šitą, nes ten šalia plastikiniai. Tai ne tada. Tai čia vis tiek, man atrodo, jau kažkokie žingsniai. Aš manau, taip, žinok, aš turėjau šitą periodą, kur tapau viena iš tų draugių, kad aš pajutau pati, kaip aš sėdžiu su drauge prieš ją ir pasakoju jai, kaip yra blogai naudoti greitosios mados drabužius ir ten prekinti su tose parduotuvės ir taip toliau ir panašiai. Ir aš tada save sustabdžiau ir sakau, aš labai atsiprašau, aš tikriausiai virstu tuo žmogum, kuris pasakoja, kaip gyvent. Ir aš tikrai nei festivalis, nei aš, nei tikriausiai mūsų komanda nenori pasakot, kaip gyvent. Tai, tiesiog kažkaip gaunasi natūraliai, kad labai tu nori kvėpti, pasidalinti. Ne? Taip nori pasidalinti tom žiniom, kurios tu sužinai ir kurios yra ypatingai svarbios. Ir jeigu visi tai žinotų ir atrodo, kad pasikeisų šiek tiek tas vartojimas, žinai, tai dėl to ir kažkaip daliniesi su visais ir stengiasi. Taip. Gerai, labai tau ačiū už tai, ką tu darai, tai labai svarbu yra. Ačiū, kad atėjai šiandien ir mums visiems papasakai. Tai linkiu smagaus festivalį, tikiuosi mūsų žmogus klauso tas, kuriam reikia atvykti ir pritrauksime dar daugiau žmonių į tokią prasmingą veiklą ir renginius. Tai klausytojams siūlau, jeigu nespėjote visos laidos paklausyti, tai jos paklausyti Žinių radijas LT arba atsisiųsti mūsų mobilėje programėlę, ten galima ir klausyti ir žiūrėti visų Žinių radijo laidų. Šiandien būtent kalbėjomės su Greta Šmantaite apie birželio 29-30 dienomis vyksiantį pirmą kartą Lietuvoje Zero Waste festivalį be atliekų. Jūs klausytės laidos Mažiau yra daugiau, ją vedžiau aš, Milda Noreikaitė. Ačiū, kas klausytės, ačiū Greta. Ačiū jums. Ir iki. Iki festivalio. Mažiau yra daugiau.